Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programa numato visą priemonių kompleksą, skirtą visapusiškam kaimo infrastruktūros ir gyvenimo kokybės vystymui. Pagal šią programą teikiama ES parama skirta ne tik ekonominėms, bet ir socialinėms problemoms kaimo vietovėse spręsti. Todėl kaimo plėtros programos trečia kryptis numato paramą verslams, kurie nesusiję su žemės ūkio veikla. Iš viso 2007-2013 metais šiai krypčiai numatyta skirti per 900 milijonų litų paramos. Iš jų daugiau nei 400 milijonų priemoniai verslo kūrimas ir plėtra. Bent jau paramos paraiškos teikimo laikotarpį vertinant projektus tikrai yra stengiamas identifikuoti visas rizikas, ir įvertinti, ar šitie projektai pagal prognozinius rodiklius, kurie numatyti paramos paraiškose ir verslo planuose, bus ekonomiškai gyvybingi. Ir jau iš tikrųjų yra ir įgyvendintų projektų, yra ir gerųjų pavyzdžių. Verslo kūrimui ir plėtrai kaimo vietovėse skirta ES parama galėjo pasinaudoti net pačiuose atokiausiuose šalies kampeliuose gyvenantys kaimo verslininkai. Tradicinių šakočius kepančios individualios įmonės savininkė Laimutė Sadauskienė sako, kad jei negalimybė pasinaudoti Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programoje numatytą paramą, naujos šakočių kepimo krosnies dar būtų reikėję ilgokai palaukti. Mes parašėm projektą verslo kūrimui ir plėtrai, būtent įrangos įsigijimui. Šakočių pečių pirkom, kepimo krosnį, tešlos maišiklio, kildinimo kamerą. Tai suma nėra didelė, projekto vertė virš 300 tūkstančių litų. Pačiai reikėjo prisidėti, kaip kuriai daliai, 25%. O jeigu netautinio paveldo gaminiai, tai 35%. Dažniausiai kaimo verslininkai Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programoje numatytą paramą naudojosi steigdami paslaugų ir smulkias gamybos įmonės. Populiariausios veiklos sritys buvo statyba, autoserviso paslaugos, kuro granulių ir medienos gaminių gamyba, taip pat medienos apdirbimo paslaugos. Tačiau buvo sulaukta ir savo verslą panorusių plėtoti tradicinių kaimo amatininkų paraiškų. Rezultatai šiai dienai yra tokie, kad praktiškai visos šitos 3 kaimo plėtros programos priemonės skirtos nežemės ūkio verslui, jos yra įgyvendintos. Tas nežemės ūkio verslo skatinimas, jis buvo kartu susietas labai tampriai ir su amatų kaimo vietovėse vystymo skatinimu. Tai jiem buvo netgi skiriamas prioritetas, kreipiantis paramos pagal mūsų trečios krypties nežemės ūkio verslui skatinti skirtas priemonės. Geresnės paramos teikimo sąlygos tradicinius amatus puoselėjantiems pareiškėjams numatytos pagal visas Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos trečiosios krypties priemonės. Nesvarbu, ar būtų kuriamas naujas, ar plėtojamas senas verslas, ar teikiamos su tradiciniais amatais susiję kaimo turizmo paslaugos.